Ir konservatoriai per vieną mėnesį netai nukrito nuo, praktiškai, nukritus nuo 3 laipsnių. Galimaus, panganasi, suktar ne? Jeigu, jeigu <laughs> nes, nes jie, kas, kas įvyko? Vienu žodžiu, nušansacingi reitingai. Dabar Lietuvo, demokratų sąjungų vardan Lietuvo, tai yra skrnelės 12,5, jie pirmi pasidaro. Taip. LSDP 10,7, čia aiškiai pasidalino. Toliau, Latzbergis, tiesų, renka, jau jie nukrito žemiau dešimtuko, to prasme, jau iš jų pabėgo 3 procentai tų 11, apie kurios visą laiką kalbėjome. Aštuoni, kablis vienas. 8,1. Ir tada valstiečiai žaliai 7,5, liberalai ten 6,3, ši ši reabilitavo šitiegi Baltijos tyrimai, reabilitavo teisę ir teisingumą Žemaitaitį, jie perlipo barjerą, nors šitasgi. A, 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 Vilmorusas sakė, kad čia sensacija, jie iš viso iškrito iš, iš žaidimo ir aišku, po to prasideda tie nepopuliariausi. Nepopuliariausias yra Lantz... profesorius Landsbergs, kai jį tik tai traukia į šitos visus Taip. matavimus, jisai laiko dugną nepopuliarumo. Tada Armonaitė ir tada jau Anukas Gabrielius. Va. Tai mes turime tokią situaciją ir Gabrys arba Gavrila išvyksta į Davosą. Pirma kelionė bus į Davosą tai pasaulio mėnesį. Sausio mėnesį, 14-18 dienomis jisai įvažiuoja instruktažo, pa šitą tokį veikį, kaip jisai dabar taip apsirėdė. Na nu jau visai taip savotiškai jisai čia kaip koksai... Žvaigždžių... Žvaigždžių lyderi panašus. Jis jau baigia. Žvaigždžių karai. Kaip sakote? Mas, magistras. Magistras jo kažkoks tai. Na, ordino magistras. Tai vad pasivožia. Pataik, kaip suprasti tą staigų pasikeitimą. Nes čia Alšauskė negryžo iš kažkur tai, iš Kaukazo, papskaičiavo ir ištyrė ir baba. Aš -ba! to pasakysiu, viskas labai paprasta. Vis daugiau žmonių žiūri OPTV. Čia panašu į tai. Taip, vis daugiau žmonių sužino, kokius blogus darbus padaręs. Reiškia, <laughs> ir Valsbergis, ir, ir Janukėlis, ir visa jų partija, ir ta homoseksualistų narkomanų organizacija. Ir... Ir galų gale atėvinės uždavikai su. Galai, aš, ne, nevadinkim, aš turiu, aš kadangi turiu. Tu šimašim prieš akį, noriu pasakyti. Ai, supratau, nes, pavyzdžiui, aš turiu draugų, kurie yra ne, tos kitos orientacijos, jie yra nustabu žmonės. Palikime juos ramybį. Tai, tai. Bet, bet aš, jie ne, nepriklauso. Aš kalbu apie organizaciją. Taip. Konkrečią organizaciją, organizaciją kuri, kuri iš šito daro biznį. Taip, apie ir, ką kalbu. Arba šababinį biznį. Spant, negalima daryti uh, politikos ir politinių sąjungų tokiu pagrindu. Taip. Spant, taip, taip, čia, čia nieko, nieko prieš, nei prieš nei prieš žydus, nei prieš homoseksualistus, bet jeigu jie savo kokią nors paverčią politiką, kurią primeta visiems kitiems, tai jie neturi stebėtis, jog susilauks negatyvės reakcijos. Gerai, dabar išlindo toksai Valentinavičius. Prie viso tų reitingų jie dabar, jie, jie nusirito. Ir jie nusirito, ką reiškia, kad kas čia iš jų pabėgo, nes 8,1 tai yra jų per jie taip nekrenta. Sveiko proto žmonės pabėgo. Bet čia konservatoriai pabėgo. Suprantama, čia bet čia pabėgo ir konservatoriai. Ta, na, kadangi aš šiek tiek tą tyrimą žinau, ar ne? Uh -huh. Tai pabėgo jaunesni žmonės. Jaunesni? Taip, pabėgo jaunesni žmonės, kurie nu, supranta jau, jog, wow. jog tokiame skilėtame laive pasilikti yra labai ir labai nesveiką. Ne Paskatinkim mūsų žiūrovus padaryti du dalykus. Vienas dalykas - kelti nikščius viršų, komentuoti, Ir skambinti mums čia į studiją, nes mes aptarinėjom tikrai svarbus dalykus. Tai dabar gerai. Ten lieka tai tas, tas senasis, na, sakykime, elektoratas, pensininkų, žmonių, kurie vis labiau priklausomi, kurie galvoja, kad jeigu jie nebalsos čia už šitos žmonės, kad jie negaus kokios nors išmokos. Mhm. Na, yra tas... Nepaisant, jūs priklaus... jau natviškumo, manau. Bet ta priklauso šiai... Bet čia yra tai, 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 kai tavo ryšys su... su nu, bendravimo su Raškauskiai ne, ne, neduoda negaliu, prie... Paskyt, aš šitaip negaliu pasakyti, aš tiesiog žinau. žinau daugiau viškai, apie šitą konkretų tyrimą. Jau. Jaunimas pabėgo. Taip. Neįtikėtina, fantastika. Ko mes jiems ir linkim, dievuliau, atsipeikėti. Žiūrėkit, dabar Valentinavičius išlindo. Žinoma persona. Tis. Žinomas persona, kubiliaus ten patarėjas ir va šitos visos terpės, kurioje e, verda mintis panaikinti asmenybės iš viso. Jau mes jau turime, e, taip prasme, mes turim zoologijos soda valdžiojai. Jau mes jų turim. O Valentinavičius sako, ryškios alternatyvos šitai valdančiai daugumai jisai nematas. Ryškios alternatyvos jisai nematas. Na, tačia. E... Žmogus tiesiog gina savo darbdavi, tai jam priklauso. Pagal, bet taip pat ir kontrakto sąlygos. Taip, taip, taip. <laughs> <laughs> bet tai jisai dabar, ne, jisai kaip ten Mikolo Romerio universiteto, ar tai jisai dabar jau pasidarė, ar tai profesorius, ar dar kažkas. Iška, tai jisai pasidarė. Taip. Čia nereikia galvoti, kad jis pasidarė dėl savo įgimto. Talentas. Ta, ne yra tas talentas, kaip prisisiūripti. <laughs> no, tai, ja, bet, bet tai vargu susiję su, su akademiniais dalykais. Bet tai mes išsiaiškinom, kad dabar šiais laikais galima profesoriumi asocijuotų tapti vien tik taip pat. Bet... Ir prisisiurbent prie valdžios. Ir ne. gerai ten prisisiurbent ir siurbent. Tai profesorius, kaip, kaip rodo ir mūsų visų profesorių profesorius, yra politinė <laughs> pareigybė, jinai nepedagoginė. O, o iš karto po to, čia iš karto pradėjo dėlioti, kai skvernelis išeina į priekį, Na, tai pradedamos dėlioti koalicijos. Ir pirmas išstoja Karbauskis ir sako, nu va šitais su šitais neįsiu į sveikatą. Čia ger, kažkokia ger mintis atėjo. Ja, Tiesa, pasakė. Tiesa. Ne, čia aš tai sakau, kad aš tiesą pagalvojau, kai aš susičiaupiau. Ja. Tai Nedalinu. Tai va, šiu, šiuo atveju Karbavskis, va, šitas toksai eimas prie, čia, čia yra viltis konservatoriui išlikti. Turint omeny, kad 16 metais jisai buvo sudaręs tokią preliminarią sutartį su liberalais eiti, buvo, buvo išgelbėjo Gikubilius kadaisio koaliciją. Būtent jisai pat atidavęs keletą ten savo balsų. Ar, ar čia yra jau sulūžę šitie santykiai ir galima tikėtis netikėtumo būtent iškarbauskio, po rinkimu? Na, pats politikos tikslas yra valdžia. Visada, Taip, bet ne. Tai ką rodo visą mūsų istoriją? Jeigu tik tai įmanoma gauti valdžią, santykius sueina įsitiniausi komponentai. Taip. Reiškia, krikščionys demokratai su, su narkomanais, liberalais, su liberalėje visuomenės nuostata labiausiai varžančiai žmonėmis. Valdžia yra tas pagrindinis masalas, todėl aš tau galiu pasakyti, kad čia bus lygiai tas pats, jeigu Krabauskis matys, kad jisai gali sėdėti ne opozicijoje, jis suplaks rankomis. Dėl labiau, kad ten yra indulgencijos dalinimas, kada konservatoriai atgina į valdžią, tai tu gali daryti, ką nori. Susimoky ir varai. Ir, ja, rūta, o čia dar kartą reikia grįžti prie temos, jog partiniai sąrašai atveda į valdžią totaliai valdomus žmonės, kurie praktiškai nėra išsikovoja patys, jie ėjo šleifę lyderio tam tikrų. Šeimininkas gyvi. Ir jie automatiškai visi paklūstavo tokiem sprendimam ir, ir tokiu būdu gabinamos tos keistosios koalicijos. Na, aš beveik galėčiau garantuoti, jog jeigu mes turėtume tik vieną mandatės apylinkės, pavyzdžiui, taip. taip yra Didžioji Britanija. Taip. Kur kiekvienas žmogus asmeniškai atsako prieš savo rinkėjus. Bet tai ten yra dvi pusės parlamentarijos ryškios. Na taip, bet, bet, bet jos susirenka Vieniau. jos žmonės. Jos, tuokoj, nu, ties einantis uh, vienmandatėje uh, kandidatas į žinoma nešasi dalį ten pergalingo šleifo savo partijos arba atvirkščiai. Bet jo atsakomybės lygis yra kitas prieš savo rinkėją. Sbandyti, to nesant, mes grįžtam prie, prie klausimo, kurį svarstė dar JAV tėvai kuriejai, uh -huh. kurie labai bijojosi grupinio teroro, partijų teroro. Pats žodis teroras uh -huh. na, buvo jiems ypatingai svarbus, kaip ir, kaip ir bandymai na, vienai partijėliai paimti į savo rankas ir primesti žmonėms savo nuostatas. Todėl jie, nu, kurdami demokratinę sistemą, kurias vėliau kopijavo visi Europoje, uh -huh. jie įvedė tą būtinybę asmeniškai būti atsakingam prieš savo rinkėją. Ir dabar, kai yra bandoma naikinti, štai to na, asmeninis santykis, asmeninės atsakomybės reikalas, tai na, tas stipriai palengvina po tokių keistų, labai neaiškių su, aiškiai, partinėmis idėjomis nieko bendro neturinčių struktūrų atsiradimą. Spandė, dabar imkim šiandieninę valdančią koaliciją. Jie yra labiau panaši, panašusi tam tikrų lobbystų susirinkimą, kur kiekvienas prakišinėja ten jos įdominančią temą, visiškai nesidomėdami, kaip tai atsilieps ten visuomenės gyvenimui, kaip tai atsilieps valstybės gyvenimui. Jiems yra svarbu pragrūst klausimėlį. Ant, ir šita įda yra kaip tik tai todėl, kad... Rinkimų įstatymas leidžia tokius dalykus. Dėl yra, yra. to, kad referendumo įstatymas neveikia. Aš atsimenu, Bernaras Ivanovas, čia durėk klausimas, kur dingo, kur dingo Tomas Čyvas, tai aš iš karto prisiminiau Bernarą Ivanovą, kuris, Na, per, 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 kuris, kurį jisai atvedė į kanalą tada. Ir jisai būtent ir sakė, kad reikia naikinti partinius sąrašus, nes partijos pas mus neišsivyščiusios. Nu, ten... nu, su, su Ivanovu reikia sutikti šimtų procentų. Taip, jisai iš ta, čia šitas dalykas, kartu. jisai sakė, kad reali demokratija atsiras tada, kada išnyks partiniai sąrašai. Be abejo, ir čia. Ir čia o, va, tai politikai, tai valūnas, aš dėl to man sakau, jis trigo baisiausias, Delfas taip ramiai ten siparyta, tai, tai čia dar vienas lobistas. Net, jisai jis ne, jis tai dar vienas, jisai yra lobistas Lietuvoje. Nu, tvarkoji. Čia tai, tas, kuris prastume, tai apie prastume mes, viską, apie ką mes ir kalbam. Mažykime, leuktelė. Jam jo darbai, kuris iš esmės orientuotas į tai, kad būtų prastumnėjami ten vieną ar kitai grupiai naudingi. Patogiau nusipirkti. Be abejo. Partijų kaštų. Ir 141, reiškia. Kišenės draskyti, kaip jie ja, ten drasko. Ja. O, kur, o kur ten nueiti, pasikalbėjęs su lyderiukų tas kumščių į stalą ir ten visi žmonės gaunantis po 5000 ar kiek ten lytų. Auru. Taip. Nebežinau, kiek gauna dabar. Nesidom. Ja, to, Tokie žmonės gyvena. Turi jie, kubai daugiau nuklitas. negu vidutiniškai žmonės taip. uždirba ir keturis kartus daugiau negu, negu tie, kurie gyvena ketvirtadalis, penktadalis gyvenantis už skurdo ribos. Taip, kad jie gerai Na, gyvena. Tokius žmonės valdyti lengva, kaip supranti. Taip.